Labas vakaras. Išvaduotose Ukrainos teritorijose atsiveria nauji žudynių mastai ir Rusijos karių žvėriškumas. Tą liudija ir gyventojai, ir masinės kapavietės. Izume pabuvęs ir savo akimis tai išvydęs Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis kitą savaitę nuotoliniu būdu kreipsis į Jungtinių tautų generalinę asamblėją. Tokia teisė jam suteikta po balsavimo, kur 101 šalis buvo už, 7 prieš ir 19 susilaikė. Dar savaitės pradžioje Ukrainos užsienio reikalų ministras anonsavo šalies pagrindinę žinią Jungtinėse tautose. Rusijos sukeltas karas liečia kiekvieną pasaulyje. Negalima pergyventi šito karo pasislėpus po neutralumo širmą. Nes Rusijos pergalė būtų ženklas ir kitiems agresoriams, nebaudžiamiems užpulti suverenę šalį ir primesti jai savo valią. Todėl pasaulis turi susivienyti, kad padėtų Ukrainai laimėti. Jungtinių tautų generalinės asamblėjos aukščiausio lygio renginiai, kuriuose dalyvaus šalių prezidentai, premjerai, užsienio reikalų ministrai, prasidės antradienį. Na, o tuo metu Ukraina surengusi staigias kontratakas ir išlaisvinusi dalį okupuotų teritorijų vis dar stipriai kraujuoja. Kviečiu pradėti. Po Bučios ir Irpinės nauji iš okupacijos išlaisvintų ukrainiečių liudijimai. Mėnesiai žudimų ir kankinimų jų nepalaužė. Išlaisvinusi 150 000 gyventojų, Ukrainos kariuomenė sustoti neplanuoja ir prašo daugiau ginkluotės. Ar bus pasirašytas naujas Kijevo saugumo susitarimas, kuriuo šalimi garantė gali tapti ir Lietuva? Koks šalių interesas garantuoti Ukrainos saugumą? Pokalbis su signataru Albinu Januška. Metinėje kalboje Europos komisijos pirmininkė pažadėjo Ukrainą kuo labiau įjungti į bendrą Europos Sąjungos rinką, o Rusiją išlaikyti sankcijas. Siekdama įveikti Putino karo prieš Ukrainą sukeltą krizę, Europos Sąjunga imasi pertvarkyti energijos rinką. Ar pertvarka palanki Lietuvai? Jei po Bučios ir Irpinės kai kuriems pasaulio lyderiams rusų karo nusikaltimus vadinti ukrainiečių genocidu neapsivertė liežuvis, vaizdai iš Iziumo abejingų neturėtų palikti. Užteko vos 14 dienų atsikovotose teritorijose ir Iziumo miškuose rasta didžiausia kapavietė nuo Balkanų karo laikų. Blogiausia, kad tai gali būti tik pradžia. Ukraina per kontrpuolimą atsikovojo 1000 km² ir kone kiekviename mieste ir kaime žmonės kalba apie kankinimus, žudimus ir okupantų sisteminį terorą. O visų įrodymų tyrėjai surinkti dar nespėjo. Vien Charkivos srityje tyrėjai tikrina 10 vietų, kuriuose, kaip įtariama, rusai kankino ukrainiečius. Ukrainos užsienio reikalų ministras dar kartą kartoja, kad ginkluotės šaliai reikia, kad vis dar okupuotose teritorijose gyvenantys ukrainiečiai būtų išgelbėti nuo genocido. Perspėjame, kai kurie vaizdai ir pasakojimai gali sukrėsti. Išlaisvintose teritorijose atskirtų šeimų susivienijimas. Vyčeslavas po pusės metų okupacijos pamatė savo motiną. Žinojau, kad grįši. Mano gėlė pražydo. Maniau, kad ji mirs, bet augo ir žydėjo. Ukrainos kariuomenė žygiuojant gilyn į atkovotas teritorijas, gyventojai iš naujo mokosi šypsotis. Rusiškoje pasaulio liekanas ukrainiečiai suplėšo. Slava Ukrainė! Slava Ukrainė! Karojam slava! Stende vėl galima matyti okupantų paslėptas ukrainiečių poeto Taraso Ševčenkos poemos eilutes. Pastatai nuo inertingų kovų nebegyvenami, bet jie atstatomi. Negrįžtami tik visam gyvenimui palikti okupantų randai. Rusai išrengė mano vyrą iki apatinių. Čia gatvėje reikėjo visai nusirengti. Jie žiūri į tave, apsukinėja. Ieško kokių nors randų tatuiruočių. Ar žmogus tarnavo ar ne? Jie grobė žmonės. Čia buvo tikras siaubas. Trejų darbas išlaisvintose teritorijose, kaip Iziumas, tik prasideda. Bet padarytų nusikaltimų mastą Volodymyras Zelenskis prilygina Bučiai. Iziumo pušinuose rasta 550 kūnų. Masinėje kapavietėje gali būti palaidoti ukrainiečių rusų kariai, bet daugiausia, Kyjivo teigimu, civilių. Tarp jau ekshumuotų kūnų ir vienos šeimos nariai. Motina, tėvas, dukra ir du seneliai, kurie pavasarį žuvo per Rusijos bombardavimus. Kai kurių iškastų žmonių rankos surištos, ant kaklo smūgimo žymės. Jau yra aiškių kankinimo, žeminančio elgesio su žmonėmis įrodymų. Juo labiau esama įrodymų, kad Rusijos kariai, kurių pozicijos netoli šios vietos, šaudė į palaidotuosius, tiesiog smagindamiesi. Šalia kapavietės gyvenantys žmonės pasakoja, rusai beveik kiekvieną naktį atveždavo mirusiuosius į mišką. Pranešama ir apie palaidotus civilius, ir tai kelia siaubą, tai pasibjaurėtina,
Ir dėja tai atspindi Rusijos pajėgų žiaurumą ir brutalumą, kuriais Rusija grindžia savo karą prieš Ukrainą ir jo žmonės. Gyventojai pamažu pradeda pasakoti grobimų ir žudimų istorijas. Pavyzdžiui, likus dienai iki Ukrainos kariuomenės įžengimo į Balaklyją, rusų kariai nušovė taksi vairuotoją ir keleivį. Jis buvo vienintelis Valentino sūnus. Noriu paklausti Putino, už ką jis nužudė mano sūnų, už ką? Jis žudo ne tik mūsų vaikus, žudo ir motinas, šiuo metu mirštu, o kartu kreipiuosi į pasaulio motinas. Maištaukite prieš tą žudiką. Šeši mėnesiai be pensijos būtiniausių prekių, be vandens ir elektros. Kai kurie iš principo neėmė okupantų vrukamo maisto. Dabar vietiniai spaudžiasi prie humanitarinės pagalbos. Prasidėjus karo visi pradėjome važinėti dviračiais, nes rusai norėjo pavogti mūsų automobilius, o juos paslėpėme. Čia visada turėjome užtektinai dviračių, važinėjome jais. Jie paėmė mūsų automobilius, važinėjo ir visiškai juos sudaužė. Tie idiotai juos sunaikino. Ukrainos policija sugrįžo į savo patalpas tapusias nusikaltimo vieta. Tokiose kamerose sukišdavo po 6-7 žmonės. Vietiniai pasakoja, rusai čia kankino elektrošoku. Jie privertė mane laikyti du laidus, prijungtus prie elektros generatoriaus. Kuo greičiau jį suki, tuo aukštesnė įtampa. Sakė, jei paleisiu laidus, man bus galas. Sukdami generatorių, jie klausinėjo, kur, kas, kada. Pavyzdžiui, kas išlikusi jau Balaklyjoje tarnavo kariuomenėje. Gyventojai net bijojo pro nuovadą praeiti. Ir tai, ką dabar matome Charkivo srityje, yra ukrainiečių genocido įrodymai. Įrodymai, kad Rusija negali atnešti nieko kito, tik genocidą. Prokove ir Čkaklovskė. Rusai kaimus užėmė vasario 26 dieną. Praėjus dviem dienoms po plataus masto invazijos. 40 km nuo Charkivo nutolusiuose kaimuose nebespėjusių pabėgti okupantų technikos liekanos. Sakoma, apie kariuomenę daug galima pasakyti pažiūrėjus į karių batų būklę. Bet daug pasako ir tai, kad vienintelius maldos namus kaime rusai pavertė pagrindiniu taikiniu, čia slėpdami šaudmenis. Vyras parodo į duobę, kurią jis turėjo iškasti savo kaimino palaikams. Jie atėjo į namus ir grasino ginklu, išvedė mane į gatvę ir pasakė, kask. Nežinojau, ką kasti. Kai ten nuėjau, sužinojau. Pentagono teigimu dar sunku pasakyti, ar sėkminga kontrpuolimo pradžia reiškia lūžio tašką karo lauke. Rusai turimos ginkluotės skaičiumi vis dar lenkia ukrainiečius, bet Ukrainos vidaus reikalų ministro patarėjas Antonas Heraščenka sako, Rusijos kovinės dvasios palaužimas, ko gero didesnis laimėjimas nei atkovotos teritorijos. 20 metų kurta mitą apie stipriausią armiją patys rusai sugriovė kartu su mokyklomis ir gyvenamaisiais namais. Ir kai Zelenskis apsilankė išlaisvintame Iziume, už 15 km į šiaurės rytus vis dar virė mūšiai. Ukrainos kariuomenė sugebėjo užtikrinti prezidento saugumą prie fronto. Jei prisimintumėte situaciją, kurioje ukrainiečiai atsidūrė vasarį ir situaciją, kurioje jie dabar, pamatytumėte, kad mūšio lauke jie puikiai sugeba prisitaikyti ir pasinaudoti esamomis galimybėmis. Tam, kad Ukraina proveržio galimybę pasinaudotų, juolab apsaugotų vis dar okupuotų miestų gyventojus nuo genocido, būtina daugiau ginkluotės, kartoja Kyjivas. Ukrainos pajėgos per 2 savaites atsikovojo teritoriją su 150 000 gyventojų, iš viso 300 gyvenviečių. Ukrainos prezidento kanceliarijos vadovas Andrijus Jermakas ir buvęs NATO generalinis sekretorius Andersas Fogas Rasmusenas šią savaitę paskelbė Ukrainos saugumo garantijų rekomendacijas, kuriomis siūloma parengti Kyjivo saugumo susitarimą. Susitarimas numatytų, kad pagrindinė sąjungininkų grupė prisima aiškius įsipareigojimus remti Ukrainos ginkluotasias pajėgas, o dar platesnė grupė suteikia nekarines garantijas pagrįstas sankcijų mechanizmais. Tokio susitarimo šalimis garantijomis galėtų tapti Jungtinės valstijos, Didžioji Britanija, Kanada, Lenkija, Italija, Vokietija, Prancūzija, Australija, Turkija, Baltijos, Šiaurės, Centrinės ir Rytų Europos valstybės. Signataras Albinas Januška savaitėje. Labas vakaras. Labas vakaras. Jau buvo Budapešto memorandumas ir tarsi jis turėjo garantuoti saugumą, bet to nepadarė ir dabar yra tas Kyjevo saugumo susitarimas siūlomas. Kas garantuos, kad jis...
kad jis garantuos saugumą. Ir juk, kita vertus, tai nėra vien garantijos, tai yra ir nemaži finansiniai įsipareigojimai valstybių šalių garančių. Na tai iš tikrųjų išmintingas yra planas ukrainiečių, iš esmės tas susitarimas daugia šalis ir dvi šalis yra ruošiamas po karo. Ir tai nėra NATO pakaitalas, NATO penkto straipsnio pakeitimas, tai yra pasiruošimas. Pasiruošimas narystei, galima taip sakyti, arba naujas maršalo planas Ukrainos ginkluotosiom pajėgom. Tai išmintis turbūt yra ta, kad ukrainiečiai supranta, kad dabar, kol dėmesys yra, kol karas vyksta, jie gauna ginklų, jeigu karas baigsis, neaišku, kaip atsitiks, o jų ginkluotom pajėgom reikės, taip sakant, na, ir ginklų, ir pasiruošimą, ir taip toliau tęsti tą. Tai čia yra svarbu, kad jie pradeda dabar tą daryti. Ir čia tikrai yra protingas dalykas. Aišku, čia remiasi viskas viena prielaida, kad rusai turės, na, pralaimės, išeis iš visos Ukrainos teritorijos, bet nebus sumušti. Taip sakant, Kremlius išliks didelis pavojus ir be abejo visom šalim, kurios yra ir svarbiausia Ukraina, reikia pasiruošti ginkluotis savo paėgas, tai štai tas planas yra paruoštas. Svarbu dabar, kokia bus reakcija iš kitų šalių ir kiek kas galės prisidėti. Svarbiausia šalis be abejo čia yra Jungtinės Amerikos valstijos. Taip, tai Andersas Fogas Rasmusenas taip ir sakė, kad pirmoji šalis, kuri turėtų pasirašyti, jo supratimu turėtų būti Jungtinės valstijos. Bet žiūrėkite, šalims garantėms siūloma tapti, na tarkim, iš Europos, Vokietija, Prancūzija ir Italija. Ne? Mes žinom Vokietijos vis tokį nepasiryžimą tiekti ginklus, tad tarsi tiekia, tarsi ne. Mes atsimenam Prancūzijos prezidento skambučius Putinui. Mes atsimenam Italijos premjerą Draghi, kuris siūlė kuo greičiau skelbti paliaubas ir derybas pradėti. Ir čia pat yra tokios šalys kaip Baltijos šalys, Lenkija, Didžioji Britanija, kurių parama yra greitai, visiškai nebejojanti ir nekelianti jokių problemų. Tokios, sakyčiau, labai skirtingos šalys. Koks jų bendras interesas gali būti tapti tokio susitarimo dalimi? Na, tas interesas yra, dabar yra Ukrainos pergalė be abejo, kaip sakė Makronas, bet teisingumo negali būti taikos, tai šita koncepcija matyt turėtų toliau būti vystoma. Nu, tame susitarime yra dar ir sankcijų dalis, be gynybos, taip sakant, politikos ir ten yra labai svarbus dalykai Ukrainai surašyti, kad jeigu tos šalis, kurios dabar pasirašys, jos pripažins, kad Rusija turi sumokėti reparacijas. Tenai yra įrašyta į šitas, taip sakant, susitarimo projektą. Tai be abejo, čia viena iš tokių rimčiausių bus politinių kliučių galbūt, bet iš kitos pusės tai galima bus pasižiūrėti, kaip atskiros šalys į tai reaguos. Nes jeigu na, dalis Europos, dalis vakarų Europos įsivaizduoja, kad geriausia būtų karą baigti ir, taip sakant, toliau bendradarbiauti su Putinu. Tai tas įvaizdis dar yra. Jis gal mažėja šiuo metu, tačiau va, tas Ukrainos dabar siūlomas ir pateiktas projektas yra rimtas dalykas. Ir čia beje galėtų ir Lietuva, jeigu paklausimėt, ką galėtų Lietuva daryti. Aš kaip tik noriu klausyti, ar Lietuva galėtų prisijungti ir kuo jį galėtų garantuoti? Tai aš sakyčiau, kad mes galbūt mažai ką galėsim padėti, nes ten turi būti bus šimtai milijardų, taip sakant, tokios sumos eis. Tai mūsų parama čia galbūt nebus pati didžiausia, tačiau be abejo, mes galėsim prisidėti ir mokymas ir kitų, bet kas yra svarbiau šiandien, kad įsivaizduoti, kad galima mes pradėti šitos saugumo projekto, šito viso įgyvendinimą. Tai yra surinkti, tarkim, Vilniui kokią nors donorų konferenciją, surinkti grupę, surinkti valstybių narių koaliciją, paremti šitai Ukrainos idėjai. Dabar tiesiog trūksta to. Jinai ta yra išmesta į orą, taip sakant, dabar svarbu, kad kažkas ją paimtų ir toliau neštų. Tai Lietuva čia galėtų vaidinti savo vaidmenį ir prezidentas galėtų labiau užsiimti ir užsienio politiką, ne tik vidaus.
Jūs jau užsiminėte apie tą to susitarimo galiojimą. Jis toks tarpinis tarsi iki tol, kol Ukraina taptų NATO nare. Ir tą sako ir vienas iš siūlytojų iš tokio susitarimo buvęs NATO generalinis sekretorius Rasmusenas. Bet šitoj studijoje ambasadorius Valdemaras Sarapinas irgi sakė, kad ukrainiečių lūkesčiai vėl auga tapti NATO nariais. Ir ypač daug jie sieja su Vilniaus viršūnių susitikimu. Tai įmanoma Ukrainos narystė NATO? Na, Ukrainos narystė NATO yra tiesiog neišvengiama. Aš įsivaizduočiau, kadangi pirma, tai yra jų konstitucija, jie patys negali to pakeisti, to noro. Ir šiuo metu aš, ypač jeigu, na, Kremlius bus tikrai stipriai apdaužytas, tai aš neįsivaizduoju, kad gali būti kokių tai kliučių. Bet svarbiausia bus, žinoma, pačios Ukrainos pasiruošimas, pačios, na, kariuomenė yra dabar be abejo geriausia turbūt NATO pasiruošusi, bet žinoma, reikės ginkluotės, reikės apmokymų tolesnių ir taip toliau. Taip, kad tas dalykas išlieka ir aš manau, konsensus platėja tarp Europos Sąjungos ir ypač NATO narių. Ir vis dėlto, žiūrėkite, nuo rydienos įsigalioja susidraudimas į Lietuvą ir Baltijos šalis ir Lenkiją apskritai atvykti Rusijos piliečiams su Schengeno vizomis. Bet pačio sprendimo visoje Europos Sąjungoje nėra. Yra tik tai vizų, na, toks palengvintas režimas panaikintas vizų gavimo. Taip pat prieš kurį laiką Europos komisija leidžia geležinkeliais vežti į sankcijų sąrašus patekusias prekes per Lietuvos teritoriją į Kaliningradą. Ir kai Europos komisijos pirmininkė sako, kad na, mes turime būti vieningi, kad bendrija turėjo išgirsti Baltijos šalis, ką jos kalbėjo apie Putiną, dabar tos pačios šalys yra kviečiamos tapti to susitarimo narėmis. Ar girdimos, ar mes iš tiesų esam vieningi? Nes na, pagal šituos du sprendimus, aš turiu galvoje vizas ir Kaliningrado tranzitą, man visiškai nepanašu, kad yra kažkoks bendras supratimas ir bendras matymas. Nu, mes kai kur esam vieningi, kai kur nesam vieningi ir čia dėl vizų, tai be abejo yra sudaryta šiuo metu tam tikra iš esmės rusam esminė kliūtis patekti sausumą į Europos Sąjungą nuo rytojaus. Galbūt galės jie patekti iš dalies per Suomiją kol kas, bet ten irgi bus, aišku, sumažintas vizų režimas, taip kad tai, ką mūsų prašė Ukraina, mes padarėm. Čia yra svarbiausia. Ir aš manau, kad dabar jau patekti Rusijos turistam, apsipirkti į Europą, reikės skristi kažkur per Turkiją, dar ką nors, o galų gale galbūt ateis ir galutinė vienybė ir bus visa Europos Sąjunga apspręsta apribot Schengeno erdvę. Kągi, ačiū, tai buvo signataras Albinas Januška, o mes tęsime. Putinas praloš, Europa ir Ukraina laimės, taip teigė Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen savo metinėme pranešime, po kurio iškart su pirmąja Ukrainos ponia Olena Zelenska išvyko į Kijevą. Akcentavusi, kad Putino karas tai autokratijos karas prieš demokratiją, todėl Europa turi būti kaip niekada vieninga ir solidari, von der Leyen pažadėjo išlaikyti sankcijas Rusijai, o Ukrainą kuo labiau įjungti į bendrą Europos Sąjungos rinką. Tačiau kai europiečių smaugė rekordinės kainos už energiją, o šalių vyriausybėms piliečiai kelia vis didesnį spaudimą, rasti solidarumo tarp šalių narių tampa vis sudėtingiau, o ir pirmininkė nuo savo siūlymų įvesti kainų lubas bent rusiškoms dujoms jau atsargiai atsitraukė. Pagrindiniai svarbiausios bendrijos kalbos akcentai Justinos Ilkevičiūtės ir Mindaugo Laukagalio reportaže iš Strasbūro. Tik įžengusi į salę, Ursula von der Leyen niekam nedavė suabijoti, kam skirs didžiausią dėmesį metinėje kalboje. Nuotraukos su garbės svečiu Ukrainos pirmąja ponia Olena Zelenska. Ir simbolinis solidarumo su Ukraina ženklas – mėlyna ir geltona eurokomisarų apranga. O ir kreipiasi pirmininkė europiečius kitaip nei visada, bei prastų anglų, prancūzų, vokiečių kalbų ir ukrainietiški elementai. Slava Ukrainai! Ukraina, sako von der Leyen, tai drąsa, kurios Europai reikia daugiau, ypač kai Kremlius prieš Europą kariauja ekonominį karą. Ir skaudus pripažinimas ignoravus tuos, kurie jau seniai įspėjo apie Vladimiro Putino planus. Turėjome klausyti tų, kurie pažįsta Putiną geriausiai. Anos Politkovskajos ir kitų Rusijos žurnalistų, atskleidusių nusikaltimus ir už tai sumokėjusių didžiausią kainą. Mūsų draugų Ukrainoje, Moldovoje, Sakartvele ir opozicijos Baltarusijoje. Turėjome išgirsti balsus Sąjungos viduje, Lenkijoje, Baltijos šalyse ir visur kitų, rytų ir centrinėje Europoje.
Jie mums metų metu sakė, kad Putinas nesustos. Gyrusi nuoseklius Baltijos šalių veiksmus dėl energetinės nepriklausomybės nuo Rusijos, komisijos pirmininkė davė pažadą išlaikyti sankcijas Rusijai. Sankcijas, kurias vadina didžiausiomis, kokias pasaulis yra matęs, ir daug dėmesio skyrė paneigti esą jos neveiksmingos. Lyginant su praėjusiais metais, automobilių gamyba Rusijoje sumažėjo 3/4. Aeroflot priversta nutupdyti lėktuvus, nes šalyje nebėra atsarginių dalių. Rusijos kariuomenė turi lupti mikroschemas iš indaplovių ir šaldytuvų, kariniai įrangai taisyti, nes jiems baigėsi puslaidininkiai. Rusijos pramonė skęsta. Labai yra svarbi žinia, kuri atėjo iš komisijos, kad sankcijas palaikom, sankcijos Rusijai dėl karo Ukrainoje tikrai bus. Ukraina yra nepalikta nuo šalyje, todėl, kad investuosim ir toliau, jau daugiau negu 19 milijardų eurų yra skirta Ukrainai ir čia neskaitant ginkluotės, o tai reiškia, kad padėsim atstatyti Ukrainą. Von der Leyen pažadėjo padėti atstatyti Ukrainos mokyklas, Europa tam skirs 100 milijonų eurų, taip pat integruoti šalį į bendrą europinę rinką. O pasakiusi svarbiausią metų kalbą, komisijos pirmininkė išvyko į Kyvą, tą patį pakartoti ir Ukrainos prezidentui tiesiogiai. Šiandien spaudos konferencija jau nebesaugiose patalpose, o aikštėje miesto centre. Mums itin svarbu prisijungti prie bendros ES rinkos, dar prieš pasibaigiant tapimo valstybę nare procesui. Tikiu, kad taip nutiks ir tai bus viena svarbiausių mūsų šalies pergalių. Daugiau nei valandos trukmės kalboje, kuri vyko už šių sienų, Ursula von der Leyen pristatė pagrindinius prioritetus ES šiemet. Tačiau bene labiausiai europiečiai laukia, kokius sprendimus Ursula von der Leyen pasiūlys energijos kainų krizį spręsti. Krizį, dėl kurios daugiausiai vėl atsakingas tas pats žmogus – Putinas. Ir nors kai kurie sako, esant tokį neapibrėžtai situacijai geriausia būtų nieko nesiūlyti. Gydytojas turi žmogų operaciją ir jis nežino, kas jam atsitiko. Taip? Ir jisai sako, ką jis darys. Aš nenorėčiau gydytis pas tokį gydytoją. Aš noriu gydytis pas tą, kuris greitai ir tiksliai reaguos. Jinai negali nustatyti žingsniukų. Kortos vis tik atskleistos. Ursula von der Leyen iš tribūnos teikė siūlymus, tačiau tarp jų nėra to, ko labiausiai tikėjosi Lietuva ir kitos Baltijos šalys. Komisija nenori kainų lubų nei rusiškoms, nei iš bet kur kitur atkeliaujančioms dujoms, tačiau kalba apie visą energijos rinkos reformą, kai kurie apgailestauja per vėlai. Gaila, arba, sakykime, pikta, kad problema tai juk prasidėjo praeitais metais spalio mėnesį, leidom susikaupti neteisėtus arba nelogiškus didžiulius pelnus, didžiulės pajamas įvairiem tarpininkam ir taip toliau. Puslapis dar neužverstas, galutinis sprendimas dėl energijos krizės dabar šalių rankose. Valstybėms jau netrukus taip pat teks laužyti galvą dėl Europos politinės bendruomenės idėjos naujadaro, apie kurį dar šiemet prabilo Emanuelis Makronas, sakydamas, kad tai bent kol kas galėtų kompensuoti ilgą Ukrainos ir Vakarų Balkanų šalių priėmimo į bendriją procesą, ir kuri Ukrainos bei kitų kandidačių buvo palydėtos su nerimu. Dabar ši mintis ir komisijos pirmininkės lūpose. Palaikau Europos politinės bendruomenės idėją ir pateiksime Europos vadovų tarybai savo siūlymus. Tai pripažinimas, kad Ukrainai ir kitoms šalims narystės nereikia tikėtis bent dešimtmetį, ar viltis, kad nebus paliktos atskirtos nuo europinės šeimos. Klausimas, kuris daugelį palieka be atsakymų. Jos pagrindiniai akcentai, labai aiškiai žodžiais išsakyti, kad Ukraina yra Europos Sąjungos dalis iš esmės, na, kitaip sakant, akcentai į narystės, ne į kažką tai migloto, ten integraciją ir taip toliau, bet tiesiog į narystę. Jeigu tai eis paraleliai su Europos Sąjungos plėtra ar ne su šitų valstybių integracija, aš nematau didelės problemos, nes būkime atviri, ta integracija gali užtrukti, ar ne, bet būti, kaip sakyt, atstumtiems ir neturėti artimesnių santykių yra labai pavojinga. Pirmininkė pasirengusi šiuos ledus pralaužti Kyjive teigdama, kad Ukraina padarė pažangą stojimo Europos Sąjungą procese.
Taigi, Europos komisija pateikė pasiūlymus, kaip bendrija turėtų spręsti elektros kainų šuolį, kuris grasina išvirsti į protestus šalių narių gatvėse arba net nulemti vyriausybių likimus. Lietuvos pasiūlymas nustatyti dujų kainų lubas, nes būtent dėl dujomis kūrenamo elektrinių taip pakilo elektros kaina, panašu nebus priimtas. Daug realiau atrodo Europos komisijos nusitaikymas į alternatyvios energetikos generatorių, saulės, vėjo, branduolinių jėgainių pelnų apmokestinimą. Sprendimas turėtų būti priimtas šio mėnesio paskutinę dieną energetikos ministrų taryboje. Iki to laiko turėtų paaiškėti ir mūsų energetikos ministro Dainiaus Kreivio interpeliacijos likimas. Opozicija jau surinko reikiamą skaičių parašų. Ministras turės atsakyti į 23 klausimus. Opozicija be daugybės priekaištų ministrų išsako ir tai, kad jis atsisako rimtai veikti tarptautiniu lygiu. Dėl to padėtis elektros ir šilumos ūkyje kritinė. Beje, toks priekaištas liečia ir užsienio reikalų ministrą Gabrielių Landsbergį. Europos komisijos vadovė Ursula von der Leyen pareiškė, kad iš situacijos, kurie išprovokavo Putino sukeltas karas, energetikos bendrovės gauna pajamas, kokių niekada neplanavo ir net nesapnavo. Mūsų socialinėje rinkos ekonomikoje pelnas yra gėris. Tačiau šiuo metu neteisinga vartotojų sąskaita žertis pasakiškus pelnus ir gauti naudą iš karo. Žemėlapyje žaliai nuspalvintos šalis gamina elektrą vėjo, saulės, vandens ir branduolinėse jėgainėse. Čia megavatvalandės kainas vyruoja nuo 54 iki 136 eurų. Tačiau didžioji dalis Europos raudonuoja. Čia dažniausiai iš dujų gaminama brangi elektra. Kainas vyruoja nuo 407 iki 478 eurų. Rekordininkės Lietuva ir Latvija. Čia, lyginant su šiaurine Norvegijos dalimi, kainos skiriasi maždaug 8 kartus. Norvegijoje megavatvalandė 54, o Lietuvoje 478 eurai. Švedijoje, iš kurios Lietuva perka daugiausiai, sviruoja tarp 67 ir 93 eurų. Estijoje megavatvalandė 95, o Lenkijoje 136 eurai. Tad lietuvių pinigai neša viršpelnius užsienio tiekėjams. Europos komisija siūlo perskirstyti viršpelnius vėjo, saulės, hidroelektrinėms, atlikas ir branduolinį kūrą deginančioms jėgainėms, planuojama nustatyti už megavatvalandį 180 eurų kainos lubas. Taip tikimasi surinkti 140 milijardų eurų. Jie būtų panaudoti vartotojams dotuoti. Energetikos ministras Dainius Kreivys sako, kad Lietuva turės sudaryti dvi šalias sutartis ir dalį viršpelnio pasidalyti. Tai reiškia, kad kadangi mes pasigaminame mažai elektros, Švedija eksportuoja pas mus elektrą, tai dalį viršpelnio, kuris susikaups Švedijoje, Švedija turės padalinti su Lietuva. Eurokomisaras Virginijus Sinkevičius pripažįsta, kad pagal dabartinę formuluotę dvi šalės sutartys nėra privalomos. Tačiau jas pasirašė apie tai Europos komisija turės informuoti iki gruodžio. Aišku, tai yra negalutinė formuluotė ir rugsėjo 30 ministrų taryboje galima galbūt netgi ieškoti dar labiau galbūt labiau priimtinos formuluotės. Bet aš manau, ši yra jau įveiklinanti valstybės narės ieškoti to bendro sutarimo, kurį, aišku, taip pat fasilituotų ir prižiūrėtų Europos komisija. Lietuvoje atsinaujinanti energetika dar tik pradeda vystytis. Pagamina vos ketvirtadalį šalyje pagaminamos elektros. Tad iš uždirbamų viršpelnių lėšų būtų surinkta nedaug. Pasak vėjo jėgainių asociacijos vadovo Edgaro Maladausko, šiomis lėšomis būtų dotuojama visa rinkoje parduodama elektra. Tokiu mechanizmu ir tvarios energetikos sąskaita iš dalies bus kompensuojama ir dujų kaina. Tai, kas man atrodo nelogiška, nes atsinaujinančių išteklių industrija iš dalies rems dujų ir naftos pramonę. Pasak finansų eksperto Aleksandro Izgorodino, Europos komisija turėtų visų pirma taikytis į senasias energetikos milžinės, kurios pasinaudodamos krize uždirba pelnus. Atsinaujinančią energetiką šiuo metu reikia skatinti, nes ilgojo laikotarpio tai vienreiškiškai yra tas sektorius, kuris galėtų Europą ištraukti iš dabartinės krizinės situacijos. Dar ketinama įpareigoti dujų, anglies ir naftos perdirbimo įmonės mokėti
solidarumo mokestį, kuris būtų skaičiuojamas, atsižvelgus į pastarųjų 3 metų finansinius įmonių rodiklius. Tai gali paliesti bendrovę Orlen Lietuva. Energetikos ministras pabrėžė, kad šiam sektoriui išimčių nebus. Orlen Lietuva duomenimis pernai grynasis pelnas siekė 87 milijonus dolerių. Palyginimui grynasis pelnas per tuos pačius ketvirčius 21 ir 22 metais šiemet išaugo 4 kartus. Čia priklausys viskas, kaip ar tie pelnai augo drastiškai. Šitos nuotos galėtų paliesti ir įmonės, kurios dirba šitame sektorėje Lietuvoje. Naftos sektorius visoje Europoje yra vieningas. Tai šitoje vietoje tikrai mes nei Lenkija prašė kažkokių išimčių, nei mes prašėme išimčių. Anot pramonininkų konfederacijos viceprezidento Martino Nagevičiaus, paimti dalį pelno iš Lietuvoje veikiančios naftos perdirbimo bendrovės nėra sudėtinga. Didieji naftos ir dujų gigantai panorėjo tokių rinkliavų Europoje lengvai išvengs. Jos turi savo kompanijas įvairiuose pasaulio regionuose, jos labai lengvai gali tą pelną buhalteriniu būdu pernešti iš vieno regiono į kitą. Europos komisija kol kas neplanuoja įvesti kainų lubų Gazpromo ar kitoms tiekėjų dujoms. To siekia Lietuva ir dar kelios šalys. Eurokomisaras Sinkevičius pabrėžė, kad per metus Europos Sąjungoje rusiškų dujų sumažėjo nuo 40 iki 9%. Mes sudarėme naujas sutartis tiek su Jungtinėm Amerikos valstijomis, tiek su Norvegija, tiek su Azerbaidžanu ir dabar, sakykime, juos statyti prieš faktą, tai būtų irgi nesažininga. Vyks diskusijos su Norvegija ir kitais partneriais, būtent kalbant apie solidarumą, apie galimą įvedimą. Tai šis klausimas nėra uždarytas, jis yra diskutuojamas ir tos priemonės, kurias komisija pasiūlė, jos tikrai nėra galutinės. Europos komisija praneša svarstantį energijos rinkos reformą. Galbūt dujų ir elektros kainų atsiejimą, dėl ko tai pučiasi elektros kainos Lietuvoje. Kol kas vyksta diskusijos, vizijos nėra. Komisija sulaukė kritikos dėl vėluojančių sprendimų. Anot profesoriaus Ramūno Vilpišausko, vėluota per visas krizes. Pirmiausia, reagavo valstybės narės, Europos komisija tik po kurio laiko. Tam, kad būtų rasti bendri sprendimai, reikia visų sutarimo. Na, tai yra demokratijos kaina, kurią mes mokam tame laike išsitęsusiam procese. Europos komisijos siūlymus, kaip švelninti pastarosios krizės padarinius, galutinai įvertins ir sprendimus priims už energetiką atsakingi bendrijos ministrai rugsėjo 30-ąją. Elektros kainos ne vien opozicijos ginklas prieš valdančiuosius. Prezidentas taip pat aiškiai rodo, kad nėra patenkintas vyriausybės veiksmais, todėl siūlo savo išeitis iš sunkios padėties. Bet gauna premjerės atsaką, kad tokie pozicijų užsiėmimai kaip politinio proceso žanras jai suprantami, bet didelės vertės ji nemato. Netrukus sugrįšime. Užuot padėję ginklus į šalį, prezidentas ir premjerė kertasi dėl elektros kainų. Nausėdos pareiškimus, kiek turi kainuoti elektra po naujųjų, Šimonytė pavadino žmonių klaidinimu. Po rinkimų Švedijoje suformuoti vyriausybę nebus lengva. Į ją pretenduoja kraštutiniai dešinieji, kurių nenori nei liberalai, nei tradiciniai dešinieji. Kino legenda Žanas Liukas Godaras iš gyvenimo išėjo drąsiai, kaip ir gyveno, pasirinkęs eutanaziją. Istorijos dešimtmečiai, kurių neįsivaizduojame be jos. Ilgiausiai valdžiusios Jungtinės karalystės monarchijas. Išskirtinė dokumentinio filmo premjera. Karalienė Elžbieta II. Kelionė laiku. Šiandien 21:45 per LRT televiziją. Lietuva kalba. Vieniems taupimo planas, kitiems sotus pyragas. Ar politikai laiku sau kelia algas? Trečiadienį po panoramos. Ukrainos kontrpuolimas Charkivos srityje baigėsi rusų bėgimu, tačiau jie vis dar siekia visiškai izoliuoti Donecko sritį. Kokie toliau galėtų būti Ukrainos kariuomenės veiksmai? Ar po tokių staigių pergalių ji gali tikėtis daugiau ginklų iš vakarų? Ir kuo pajėgė atsakyti Rusija? LRT formas rytoj po panoramos. Jos didenybės karalienės Elžbietos antrosios laidotuvių ceremonija. Pirmadienį 12:30 Westminsterio abatijoje. 17:50 paskutinis atsisveikinimas Vindzoro pilyje.
19.40 premjera. Dokumentinis filmas Paslaptingoji karalienė. Žiūrėkite per LRT televiziją ir portale lrt.lt. Apie panoramą ir svarbiausius dienos įvykius. Iš Rusijos atkovotose Ukrainos teritorijose vis daugiau smurto ir kankinimų įrodymų. Zaporižios fronte nuolatinė įtampa ir kova dėl kiekvieno metro. Kariškiai mus įspėja greičiau jį palikti, nes laukiama, kad Rusija gali bet kada atsakyti savo ugnimi. Londone pasaulio lyderių ir monarchų pagarba karalienė ir toliau nenutrūkstamas gyventojų srautas atsisveikinti. Ši eilė judės iki pat ryto, kol paskutinė Elžbietos antrosios kelionė prasidės Vensminsterio abatijoje. STT įtarė, kad savivaldybės turimus būstus galbūt parduoda neskaidriai. Šio sako parduodami objektai dažniausiai netinkami gyventi. Nuo pusės devintos kaip įprasta. Ir toliau savaitė. Prasidėjus diskusijoms dėl elektros kainų, prezidentas ir premjerė vėl susikirto, nors sunku ginčytis. Metas tam tikrai netinkamas. Gitanas Nausėda sako, kad interpeliacija energetikos ministrui gerai jau vien todėl, kad bus proga išgirsti iš ministro atsakymus. Nors priduria matas ministro nuoširdžias pastangas išspręsti problemą. Šalies vadovas kritikuoja vyriausybės planus dėl paramos verslo ir nurodo skaičių, kiek turi kainuoti elektra po naujųjų – 24 centus. Premjerė pareiškia, kad prezidentas žada tą, ko negali įgyvendinti ir kaltina jį bandymu pakenkti vyriausybei. Prezidentas ir premjerė buvo susitikę prezidentūroje aptarti išaugusių elektros kainų, be kamerų ir be komentarų. Tik po susitikimo su Seimo valdyba, jau su kameromis ir komentarais, prezidentas užsiminė paprašęs vyriausybės paskaičiuoti, kiek biudžetui kainuotų jo siūlymas. Galima taikyti tiek tą grįnai horizontalų principą, kuriuo nustatomas 24 centų kainos lygis, kurį mes subsidijuojame visiems vartotojams. Energetikos kainas reguliuojanti taryba yra paskelbusi, kad visuomeninė elektros kaina nuo sausio gali siekti 65 centus už kilovatvalandę. Vėliau siūlymą kelis kartus pakartojo prezidento patarėjai. Prezidentas siūlo išaldyti 24 centų lygyje elektros kainas. Pagal dabartinį teisinį reguliavimą kaina gali kilti iki 40% kas pusę metų. Vadinasi, jeigu mes neišaldom kainos, mes galime tikėtis kitais metais 80% brangimo jau žmonėm jaučia. Man šitie visi iš ankstiniai tokie pozicijų užsiėmimai, nu jie kaip politinio proceso žanras yra suprantami, bet nelabai matau didelės vertės, todėl kad būdų užtikrinti savo šitų pažadų įgyvendinimą prezidentas nelabai turi. Premjerė pabrėžia, kad pagal konstituciją už biudžeto formavimą atsakinga vyriausybė ir užsimena, jog prezidentūros pareiškimai gali suklaidinti žmonės. Tai gali atsitikti taip, kad netyčia žmonės, kurie tuos pasisakymus įvertins kaip tam tikrus pažadus, liks nusivylę. Aišku, tada visada bus galima apkaltinti vyriausybę, gal toks ir tikslas. Na, visuotinai Lietuvos, tai konstitucinė sąranga yra pripažįstama moksle taip, kad vis dėlto vyriausybė yra atsakinga už ekonominius ir socialinius reikalus, o prezidentas šitoje vietoje neturi įgaliojimų. Jisai gali kalbėti, ta prasme, čia neuždrausta yra tas dalykas ir be abejo prezidentai bando panašiausiai Lietuvos valstybėse daryti įtaką vyriausybės sprendimams neformaliais kanalais. Kartais eiti į viešumą, tiesiog kas ir daroma dabar, kai nėra kitų instrumentų. Taip, ne prezidentas pateikia biudžetą Seimui, tą daro vyriausybė ir tai čia viskas aišku, bet prezidentas aktyvus yra vidaus politikos dalyvis ir jis pagaliau yra ir ekonomistas pagal išsilavinimą, todėl jam šitos temos yra tikrai suprantamas ir jo nuomonė ir jis savo nuomonę šiais klausimais reiškia. Po susitikimo su Klaipėdos verslininkais prezidentas sukritikavo ir vyriausybės raginimus verslui dėl elektros kainų prašančiam panašios paramos kaip gyventojai, naudotis programomis investicijoms ir transformacijai į klimatų neutralią ekonomiką. Aš visiškai sutinku su verslu, kurie nemato savo ten tiesioginės paramos ženklų. Šiandien mes akivaizdžiai stokojame tų finansinių instrumentų, kuriuos galėtume pasiūlyti verslui. O kuo šitos programos yra blogos? Juk mums reikia spręsti ilgalaikę užduotį.
Negalima sėdėti ir tikėtis, kad visą laiką valstybė, kada ateis sunkesnis metas, mokės kompensacijas, o kai yra geras metas, tai tada yra labai gerai uždirbti nemažą pelną ir džiaugtis puikia ekonominė padėtim. Reikia taip pat ir apie rizikas galvoti ir kartais dėl tų rizikų taip pat ir apsidrausti. Šalies vadovas kalba, kad nebūtina nustatyti elektros kainų lubų verslui, kaip tai padarė Didžioji Britanija ir Ispanija, nors dėl to jos konkurencingesnės už Lietuvą. Subsidijos prastovų atveju, kaip kad pandemijos laikotarpiu, kurias mes taikome, taip pat yra vienas iš būdų, kad nebūtų prarandamos darbo vietos ir žmonės neprarastų darbus. Tuomet galbūt kažkuriuo metu reikėtų pradėti diskutuoti, kad vyriausybė turi kompensuoti padidėjusius darbo užmokesčio kaštus, dar gal žaliavų kažkokius kaštus ir tada jau aš nebežinau, kur yra verslas. Dar iki premjerės aštrių komentarų prezidentas aiškino, kad energetikos temomis negalima politikuoti. Ko šitame laikotarpyje pasigėščiau ir ko pageidaučiau, tai vis dėlto tokio vieningo supratimo, kad tokia situacija, kokia yra šiuo metu susiklošiusi, ji yra nepaprastai rimta ir kalbame ne apie politikų reitingus, kurie šiuo atžvilgiu yra visiškai nesvarbus, o kalbame apie egzistencinę Lietuvos valstybės problemą. Ir tai jau yra daugiau negu politika. Tiesą sakant, visos valdžios šakos turėtų šiek tiek blaiviau pažvelgti situaciją ir padėti ginklus į šalį. Politologas Lauras Bielinis dėl konfrontacijos mato valdančiųjų atsakomybę. Šimonytė atstovauja valdančią daugumą. Prezidentas valdančiosios daugumos yra atstumtas arba ignoruojamas daugelį atvejų. Dėl tos priežasties jisai bando atrasti silpnasias vietas valdančiųjų veikloje, valdantieji bando atrasti silpnasias vietas prezidento veikloje. Iš čia mes matome tą priešpriešą, kuri tikrai nėra naudinga. Politologas Mažvydas Jastramskis padėtį mato kitaip, lygindamas ją su kitomis šalimis, kur prezidento ir vyriausybės galių santykis pagal konstituciją panašus kaip Lietuvoje. Vienas dalykas, ir prezidentai yra populiarūs tokiuose režimuose, antras dalykas, jie neturi įgaliojimų didelių, yra jie silpnesni negu premjeras yra. Tai va dėl to reina viešuma, kad tiesiog kitų instrumentų neturi. O tai, kad yra kažkokia tai, diskusijos, kartais ir pasipešiojimai ten tarp prezidento ar vyriausybės, aš to šiaip ypatingai nesureikšminčiau tol, kol tai nedaro tiesioginės įtakos, tiesiog sprendimų priėmimą. Beje, šią savaitę susitikęs tik su Seimo opozicijos atstovais, prezidentas sulaukė žurnalistų klausimų, kur valdantieji. Na, kalbėtis reikia su visais, labiausiai reikia kalbėtis tais, kurie nori kalbėtis. Prezidento patarėjas pabrėžė, kad susitikimas vyko opozicijos iniciatyva. Tiesa pridėjo, kad ankstesni susitikimai su premjere, tie nefilmuojami, taip pat vyko jos iniciatyva. Po parlamento rinkimų Švedijos politika šią savaitę atsidūrė istorinėme posūkyje. Pergalę pasiekusiame dešiniųjų bloke, antroji pagal populiarumą Švedijos demokratų partija, prieš dešimtmetį įkurta kaip kraštutinė dešinė priglaudusi ir neonacius. Neaišku, ar partija priklausys vyriausybei, bet įtaką jai galės daryti bet kokiu atveju. Skeptikus Švedijos demokratai ramina, kad partija pasikeitė, bet pasikeitė ir politinė realybė. Griežtinti migracijos politiką žada didžioji dalis partijų, kai švedų visuomenė įbauginta vis dažnesnių šaudynių ir baisesnių gaujų karų. Nuo pat pavasario pasaulis seka Suomijos ir Švedijos žingsnius į NATO, bet nors Stokholmui narystės siekis tapatybės lūžis, rinkėjams šią savaitę svarbiausia buvo ne užsienio politika. Ir nekova su klimato kaita, nors jaunimo judėjimo įkvėpėja protestus pradėjo Stokholme. Jokia partija Švedijoje į klimato krizę nežiūri pakankamai rimtai. Ir neartėjant žiemai vėl grasinantis koronavirusas. Galvojau, kad per kampaniją daugiau kalbėsime apie sveikatos apsaugą, rūpinimasi seniorais. Labiausiai rinkėjai susirūpinę dėl vis dažniau miestuose skambančių policijos sirenų, kaip kad čia prieš mėnesį, kai Malmės prekybos centre kilo šaudynės. Tada už žmogžudystę suimtas 15-metis įsivėlęs į gaujų karus. Kartais šaudynės vyksta teritorijose susijusiose su gaujomis, dažnai naktį, bet dabar šaudynės vidury dienos viešose vietose. Šiemet šaudynės nusinešė 47 gyvybės, jau daugiau nei per visus praėjusius metus, kai pernai skelbta, kad šalyje ginkluotų nusikaltimų daugėja sparčiausiai Europoje. Dabar matote žaizdas paliktas AK-47 peilių. Tokios žaizdos primena karo randus.
Buvęs gaujos narys Jacobas, dabar padedantis nusikaltelių reabilitacijai, priduria, nuožmėja ir pačios gaujos. Esu iš vyresnės kartos, žinoma, ir mes turėjome ginklų, bet ką nors nušauti įsakydavo retai, dažniausiai taikytasi į kojas, šiandien taikomasi į galvą. Išaugęs nusikalstamumas nepavykusios migrantų integracijos pasekmė, kai ypač didmiesčių prieigose migrantų rajonuose ima galioti atskiros taisyklės. Tai paskutiniuose debatuose kalbėjo ir valdantieji, ir opozicija. Kalbame apie 100 000 žmonių, kurie atvyko į mūsų šalį, bet Švedijos dalimi netapo. Jie sukūrė paraleles erdves. Jei norime tai spręsti, turime išdrįsti atvykstančių reikalauti. Negalite metai iš metų gyventi Švedijoje, mėgautis vyriausybės teikia manauda, išmokomis ir gerovė, jei neprisitaikote, nesimokote švediškai, nekūrėte savo gyvenimo, nesilaikote pagrindinių vertybių. Mano Švedijoje gyvename mišriose bendruomenėse. Jei norime išlaikyti visuomenės vienybę, turime kasdien būti kartu. Bet Švedijoje didelis migracijos lygis pranoko integraciją, jos veiksmingumą. To rezultatas – segregacija, kurią matome dabar ir kuri lemia nusikalstamumą. Socialdemokratai, kadaise vienvaldė partija, taip pat sugriežtino požiūrį į migraciją, ėmė didinti policijos pajėgas. Bet nors socialdemokratai rinkimuose surinko daugiausia balsų, jų partneriai sumenko. Populiaresnė už partiją premjerė Magdalena Anderson šią savaitę buvo priversta paskelbti apie pasitraukimą. Užtat šventė antroje vietoje likusių Švedijos demokratų būstinėje. 90-mečio pabaigoje tarp partijos kūrėjų buvo ir neonacijų, o pats judėjimas skelbė. Tikslas – Švediją išlaikyti švedišką. Sparčiai partija ėmė augti nuo 2010-ųjų, kai pirmą kartą įžengė į parlamentą. Dabar esame antra pagal dydį partija Švedijoje ir panašu tokia liksime. Populiarumą paskatino ir migracijos mastai. 2015-aisiais Švedija priėmė 150 000 prieglobščio prašytojų. Nors partija skelbia pasikeitusi, atsisakiusi idėjos palikti Europos Sąjungą, deglą ant vėliavos pakeitė gėlės žiedų, valdantieji įspėjo. Šios partijos šaknys susijusios su rasistinėmis organizacijomis Švedijoje, o partijos būstinės darbuotojas praėjusią savaitę išsiuntė kvietimą švęsti nacių invaziją į Lenkiją. O šalies gynybos ministras pareiškė, kad partija gali kelti grėsmę nacionaliniam saugumui, kai jos lyderis Jimis Okesonas savaitę prieš Rusijos invaziją į Ukrainą atsisakė interviu atsakyti, ką rinktųsi Putiną ar Bideną. Manoma, kad Švedijos demokratai neatsakė į daugybę klausimų ir yra nepatikimi, kai kalbama apie užsienio ir saugumo politikos klausimus. Okesonas atkerta. Manau, taip elgiasi autoritarinės valstybės, kur opozicija pristatoma kaip neteisėta ir nedemokratiška, kai opozicija kaltinama ryšiais su užsienio valstybėmis. Bet dešiniųjų bloke, kuriame ir krikščionys demokratai, ir įremiantys liberalai, lyderė laikoma nuosaikiųjų partija. Jos vadovas Ulfas Kristersonas veikiausiai taps kitu Švedijos premjeru. Visuomenė nusivylusi, smurto baimė, nerimas dėl ekonomikos. Pasaulyje daug nežinomybės, o politinis susiskaldymas Švedijoje yra per didelis. Taigi noriu burti, o neskaldyti. Dar prieš 4 metus pats Kristersonas atmetė bet kokią galimybę bendradarbiauti su kraštutiniais dešiniaisiais. Dabar partijos priklauso vienam blokui, o Švedijos demokratai siekia patekti į vyriausybę. Suformuoti vyriausybę užtruks. Švedijos demokratai dabar populiaresni už nuosaikiųjų partiją. Taigi jų parama kainuos daugiau, o Okesonas sakė, kad nori būti vyriausybės dalis. Tam gali nepritarti nuosaikiųjų partneriai, tad vyriausybę suburti bus sudėtinga. Juolab, kad 349 vietų parlamente dešiniųjų dauguma vos 3 vietos. Liberalų partija sako nenorinti, kad Švedijos demokratai būtų vyriausybėje. Švedijos demokratai nenori matyti liberalų partijos. Taigi kyla sąmyšis. Kaip tik tada, kai Švedija ne tik ant NATO slenkščio, bet ir kitamet pirmininkaus bendrijai. Dabar nacionalistų politika atsispindės vyriausybėje, o mes Europoje tapsime kitokie šalimi. Neaišku, ar Švedijos demokratai taps vyriausybės dalimi, bet jų parama bus būtina, tad ir kraštutinės dešinės siūlymai dėl palengvintų deportacijų, griežtesnių prieglobšio taisyklių turės būti išklausyti, nors migracijos politikos pokyčiai jau prasidėja. Galima teikti, kad Švedijos demokratai padarė įtaką kitoms partijoms. Taip pat galima sakyti, kad pasikeitė pati politinė realybė ir aplinka. Bet nauja Švedijos politinė realybė sveikina kraštutinė dešinė Europoje ir Prancūzijoje, ir Italijoje, kur lygiai po savaitės rinkimuose pergalė taip pat prognozuojama dešiniųjų blokui.
Šią savaitę kino pasaulis neteko legendos. Vieno įtakingiausių kino režisierių, scenaristų, kritikų, prancūzų naujosios bangos pradininko Žano Liuko Godaro. Atviras, maištingas, visada kalbėjęs tai, ką galvoja, daręs, ką kalba, gyveno drąsiai ir pasitraukė iš gyvenimo drąsiai, pasirinko eutanaziją. Iš 90 gyvenimo metų daugiau nei pusę skyrė kinui. Jį atnešė permainų ir bandė atsikratyti stereotipų. Godaras sakė, jei fotografija yra tiesa, tai kinas tiesa 24 kartus per sekundę. Namas Rolyje, Šveicarijos miestelėje netoli Ženevos ežero. Čia gyveno režisierius Žanas Liukas Godaras, vienas įtakingiausių 20 amžiaus kino kūrėjų, prancūzų naujosios bangos pradininkas. Čia ir mirė, būdamas 91. Jam atlikta eutanazija. Labai sergančiam žmogui tokiu būdu išeiti iš gyvenimo Šveicarijoje – legali mirtis. Mano didžiausia ambicija – tapti nemirtingu ir tada numirti, yra sakęs režisierius Žanas Liukas Godaras. Tokią dieną pasirinkęs rugsėjo 13-ąją. Šveicarijoje jis apsigyveno 1978-aisiais, vedęs trečią kartą Šveicarijos režisierę Anne-Marie Mieville. Rolio miestelėje 6000 gyventojų, visi jie prisimena režisierių ir sako, jis buvo neatsiejama miestelio dalis, jo simbolis. Godaras čia turėjo savo įpročių, mėgdavo išeiti pasivaikščioti, kavinėse skaitydavo laikraščius ir dirbdavo. Tai jos staliukas, jei jis būdavo užimtas, jis atsisėsdavo greta. Buvome įpratę jį matyti beveik kas savaitę. Jis ateidavo nusipirkti šių sausainių su abrikosais. Mėgdavo juos. Jis eidavo ryte į parduotuvę ir sakydavo, labas, prašau sausainį. Nors mes jau žinojome, ko jis paprašys. Buvo paprastas žmogus, nesu ilgai su juo kalbėjusi, buvo labai paslaptingas ir mandagus. Miestelio taksistas, 20 metų vežiojas Godaras, sako, per šią pažintį patekęs ir į kiną. Vežiodavau jį ir kartais paprašė suvaidinti keliose jo filmų scenose. Jis buvo ypatingas, didis žmogus, didelė širdimi. Miestelio merė, sako, visuomet matydavo jį vaikštantį pagrindinę gatvę, rūkantį cigarą, užeinantį į mėgstamą kavinę kavos. Buvo tylus žmogus. Pasikalbėsime su kolegomis, bet žinoma, atiduosime jam duoklę. Dar nežinau kaip, pasitarsime su šeima, kodėlgi nepavadinus gatvės ar fontano Žano Liuko Godaro vardu. Manau, tai būtų puiku. Gimęs Paryžiuje, pasiturinčioje prancūzų šveicarų šeimoje, Godaras augo Nijone, Šveicarijoje. Mokslus baigė Paryžiaus Sorbonoje, kur studijavo etnologiją. Paryžiuje jis susipažino su būsimaisiais kolegomis – François Truffaut, kuri vietu Eriku Romeru, prancūzų naujosios bangos atstovais. 50-ais metais įkūrė trumpai gyvavusi Gazette du Cinéma, o nuo 52-ųjų pradėjo rašyti prestižiniam žurnalui Cahiers du Cinéma. La tendresse. Pirmą vaidybinį filmą sukūrė 1960-aisiais iki paskutinio atodūsio, išgarsinusio aktorius Žaną-Polį Belmondo ir Jean Seberg. Šis filmas įvertintas Berlyno kino festivalyje tapo vienu ryškiausių naujosios bangos filmų. Godaras atmetė kino filmo kūrimo stereotipus, įtvirtino naują kino estetiką, vienas pirmųjų pradėjo eksperimentuoti su vaizdo technika. Kai drauge su Žaku Rozie atvykau į Kanų kino festivalį pirmą kartą 1950-aisiais, buvau jaunas, pamatėme amerikietį einantį gatvę su kino juostos ryte po pažasčią. Mes jo paklausėme, kas jis. Ir tai buvo Jackas Nicholsonas. Vėliau jis, maištininkas ir revoliucionierius netikine, solidarizuodamasi su studentų demonstrantais visoje Prancūzijoje, įkvėptas 1968 gegužės įvykių, draugė su Truffaut ir draugais siekė, kad būtų atšauktas Kanų kino festivalis. Kalbu jums apie solidarumą su studentais, o jūs man kalbate apie filmavimą ant bėgių ir stambius planus, jūs idiotai. Kanuose Godaras įvertintas tik kartą 2014-aisiais jis pelnė žiūri prizą už filmą Sudie kalba. Dauguma Godaro pasisakymų tapo citatomis, pavyzdžiui, norint sukurti filmą pakanka merginas ir šautuvo, arba meilės matas yra mylėti be malonumo. Dar vieną pasiskolinęs iš Švento Augustino mėgdavo kartoti pats. Žmonės taip myli tiesą, kad net tie, kurie meluoja, nori, kad jūs patikėtumėte, kad tai tiesa. 1982-aisiais Godaras už viso gyvenimo kūrybą apdovanotas Venecijos kino festivalyje. 2011-aisiais už indėlį į kiną jam suteiktas garbės Oskaras. Tačiau Godaras nevyko į Ameriką jo atsiimti, teigdamas, kad tai tik metalo gabalas ir neketina tam skirti dėmesio.
Prancūzijos prezidentas Twitter'yje pareiškė užuojautą teigdamas, jog šalis neteko nacionalinio turto ir genijaus žvilgsnio. Ramūnas Karbauskis išpranašavo visišką nesėkmę jį pametusiam ir naują partiją sukūrusiam Sauliui Skverneliui savivaldos rinkimuose, nes ten, cituoju, ten nėra kandidatų, nėra skyrių, nėra nieko, yra tik Saulius, kuris kažką vaidina. Taip portalui Elrytas LT sakė Karbauskis. Situacija linksmai vienu sakiniu nusakyta lenkų poeto Juzefo Bulatovičiaus. Dar neteko sutikti katino, kuri nors kiek jaudintų, ką apie jį mano pelės. Jūsų laukia panorama. Sudė. Apie panoramą ir svarbiausius dienos įvykius. Iš Rusijos atkovotose Ukrainos teritorijose vis daugiau